Sveiki visi, su jumis aš Valentinas ir šiandien mes žaidžiame Far Cry Primal. Praeitą kartą mes statėme namukus savo naujam kaimui, mėgindami taip didinti populiaciją ir, na, labiau įtikti tiem pagrindiniam šios, na, kokios tai bebūtų istorijos personažams. Taigi pastatėm namuką Seilai, tada tam šamanui, kuris išmokė mus prijaukinti gyvūnus ir dabar keliaujam pas Seilą. Ir aš taip įsivaizduoju, kad pastatė šitas dvi hatas, dabar mes jau pagaliau galėsime įvykdyti siužetinį misiją. Kol kas labai sunku įsivažiuoti šitą scenarijų, kadangi jis, na, nėra įdomus, jis labai banalus. Toks jausmas, kad ir remiantis tą idėją subtitrų, kaip aš jau kalbėjau, kaip viskas čia pavaizduota, na, ta prasme, kad labai, labai parodiškai taip šneka šitie veikėjai, tai ir patys kūrėjai visą šitą istoriją būtent tokių pagrindų žiūri, kadangi, na, nėra kažko net minimaliai įdomaus šitame siužete, viskas iš tikrųjų labai paviršutiniška. Na, šita pana renka aukų ausis ir jai yra labai svarbu surinkti pagrindinės dvi ausis, tai Udam vadovo genties vado ausis, kuris yra labai žiaurus ir jo gentis yra labai žiauri ir kadangi mes norime įsitvirtinti šioje, na, nuostabioje oros žemėje, priešiška gentis nenori, kad mes užimtume šią teritoriją. Todėl mes turime jos nužudyti pirmi. Tai iš tikrųjų labai, labai paprasta. Nėr čia net ką net ir pakomentuoti. Pakalbėjom ką tik su Seila, parodė, kad scena ir vėlgi mus paleido vaikščioti po atvirą pasaulį, bet tik tu išlendi iš olos ir vėl sujungi, kad scena, tai kodėl negalima buvo paprasčiausiai pratesti viso to. Na, tokia žinoma smulkmena, bet vis tiek. Na, tai dabar, kaip suprantu, šita pana pasiruošusi dar daugiau ausų gauti. Štai ir puola tas Udam genties vadas, kaip aš suprantu. Kaip matote, itin charizmatiškas istorijos antagonistas. Pribėgo, na, įdomiai taip surežisuota, jis tiesiog pribėgo tiesiai prie jo, sustojo, tas jį pagrebė, trenkė jam. Labai sunku nuspėti, kokia būtent logika ir mąstymo vadovaujasi šios istorijos veikėjai. Na, bet ką padarysi, ir tuo labiau blogiečiai jie trenkė. Ir dabar jie apsisuko ir išėjo, jie duoda mums laiko pasiruošti. Na, iš tikrųjų labai sunku perprasti. Tai, na, šių, jeigu ne personažų, tai jau tikrai kūrėjų mąstymą. Na, taigi dabar mes ginsime savo kaimą. Pabandysiu, kaip tai įmanoma geriau padaryti. O, pataikė. O, mano šitas, tai. Okay. Front gate destroyed, taigi nesugebėjau aš apginti ir neįleisti juos į mūsų kaimą, dėja. Gerai, strėlės galime susirinkti iš lavonų, tai yra visai neblogai. Kur čia? Au, vos nenukrito. Man atrodo, jo, mapė rodo vilkas su manim, taigi daugumą aš galime jausti saugus. Lauk. Au, neturiu jokių, wow. Aš apart strėlių nieko neturiu visiškai. Aš galiu šitą tik set on fire, nes daugiau realiai aš nieko neturiu. What the hell, aš jam headshotą pavariau. Nice. Okay, vis praleidžiu ir praleidžiu, visas įviržia priešai, bet taigi tas nubas buvo užlaginęs ir niekur nejudėjo toliau. Jeigu jis būtų atėjęs čia su visais, aš jau būčiau nukeliavęs į tą dabar man reikalingą zoną, bet kadangi jis buvo užlaginęs, tai whatever. Hello. Nice. Labai primityvus mūšis šitame žaidime, kaip aš jau sakiau, dar savo vaizdo įraše preview, kai dar žaidimas buvo nepasirodęs, aš bandžiau spėti, kad, na, visi šio žaidimo aspektai bus labai primityvus ir kūrėjai realiai nepasinaudoja šio laikmečio potencialu, kad išryškinti kažkokius tai įdomius elementus. Vėlgi jau nekalbėsiu apie ritualą, kuris atsiskleidžia vien tik tais, nu,
cutscenų kontekste, bet nei kiek to neparodom praktiškai. Bet netgi nekalbant apie šitą dalyką, galima būtų pasiskūsti visiškai kitais aspektais, kad, na, visas gameplay'us yra daugmaž akmeninis, lygiai toks pats kaip ir yra amžius, kurio tema gvildenama šitame žaidime, deja. Na, pavyzdžiui, dabar mes metod bėgiojam tenais atgal, yra tam tikrai elementai, kurie galbūt pasunkina, palengina žaidimą, kaip ten, pavyzdžiui, nuodai, ypatingas priešų tipas, kuris labai stipriai nesiskiria viens nuo kito. Bet visas combat yra labai labai primityvus ir neypatingai įtraukiantis. Regroup with Sailor. Kur čia jinai yra? Ai, ten. Heal Beast. Aš manau, priešai kol kas neateis pas mus, kol mes neateisim pas Sailor. Okay, jokių resursų aš neišlūtinau iš priešų, gal pavyktų medžio gaut. Hardwood, tai ko ir reikėjo. Pagaliau. Visą laiką, aš netyčia ją praeitą kartą išmečiau, nes čia matot, gali paprasčiausiai trankytis va taip, o gali paspausti ir išmesti, kas yra labai blogai, ir aš tad numečiau į ugnį ir dingo. O, dar ir susirinkt, nebūtina resursų turėt. Okay, susirinkim. Prieš pat naują kovą. Okay, resursų nėra, na, turim kažkiek strėlių, gerai. Tęsim. Budam šanti ati, uhai atakar. Hunt him down, okay. Tai dabar, kaip aš suprantu, na, privalome savo užpuolėjus surasti ir ištaškyti jūs jau jų teritorijoje. Vyksta kova už šią magišką, švytinčią, gyvą žemę oras, kadangi ta karas su savo gentimi, na, tiksliau vienas likas atėjo iš kitos žemės, kuri nėra ant tiek turtinga savo žolėmis, gyvūnais ir taip toliau. Taigi, na, visai natūralu, kad vyksta kova už visiškai naują teritoriją. Ganėtinai didelė problema yra šitame žaidime, kad gali bet kuris objektas užlaginti, kas yra ne nice. Ta prasme, tiek priešai, kaip matėte, ten buvo tiesiog čiūvas stovėjo, nors jis privalėjo ateiti. Kad aš suspėčiau grįžti pas savosius, bet dėja to nebuvo. Okay, čia maniškai kaunasi prieš Udam genties narius. Įsijungiam Eagle Vision, kuris visai nereikalingas šitame žaidime. Takedown. Man nelabai patinka, kad vizualiai netgi tas takedown nėra gražus. Tu prieini, kažkas įvyksta, bet tu tiksliai to nematai. Netgi tame pačiame Call of Duty yra gražesnė animacija. Ten prieini, nors pamatai kažkokį veiksmą, o čia prieini ir tiesiog pamatai, kad miršta prieš. Tikrai nelabai nice. Okay, judam po truputį. Bet kas man patinka šitame žaidime iš tikrųjų, pasikartosiu jau kelintą kartą, tai tas vasariškas apšvietimas, kuris, na, galbūt geriau nei bet kuris kitas žaidimas nuteikia vasaros atmosferai. Na, iš tikrųjų jaučiasi, bent jau, nežinau, iš kiek iš YouTube vaizdo įrašo, kuris vis dėlto šiek tiek kokybę nuleidžia žemyn, bet kuomet žaidi, iš tikrųjų jaučiasi tas tam tikras vasaros jausmas šiame žaidime, kurį sukuria apšvietimas, kas yra iš tikrųjų nice. Ir šį žaidimą Xbox One bei PS4 platformom galite įsigyti internetinėje parduotuvėje globalshop.lt. Na, o mes jau beveik atkeliavome į tašką, kuris yra mums reikalingas, tai yra Udam genties tvirtovė, manau, ne pagrindinė, bet ta, kuri ta, kurią jie įsikūrė arčiau mūsų. Žinoma, pabandykime. Wow. Jo. Rodo, kad stealth galime vartoti, naudoti, pasitelkti ir mėginti labai tyliai perėti šitą. Bet žinoma, stealth tam tikra prasme čia yra labai labai juokingas ir nėra įmanomas. Taigi, ką mes čia galim padaryti? Na, labai, jeigu aš nepataikysiu headshot'o, aš pataikiau. Viskas gerai. Jis nukrito, kūno nėra. Viskas šaunu. Prisėdam. Taigi mums reikia va šitus va sunaikinti. Bet aš nežinau, jeigu aš vieną sunaikinsiu šitą totemą ar whatever, tai aš manau, kad atkreips dėmesį priešai. Ai, taip, ką mes galim padaryti? Taigi pelėda, kuri mums puikiai pasitarnaus, dabar aš nematau, kur yra priešai. Ir nepaisant to, kad aš įjungiu Eagle Vision,
Aš vis tiek galiu matyti tik tais tuos, kurie yra daug maž arti manęs. Bet visų tų, kurie yra čia aplinkoje, aš jų nesugebu žvelgti. Taigi tam, kad jie atsirastų pas mane mepe, mes pasitelkėm pelėdos pagalbą, kuri ir, kaip ir buvo kalbama žaidime, bus mūsų akys danguje. Manau, pažymėjau jau visus. Atrodo, kad jo. Ok. Taigi matom mepę, kad jų čia arti nėra. Taigi pasiėmam drąsiai savo šitą ir sudeginam pirmą totemą. Hello. Ir atgal į krūmus, atgal į krūmus. Mūsų katinas, vilkas, kažkur slepiasi savaime. Ne. Gerai, kad jie negirdi patys. Jeigu paleisiu vilką į darbą, aš manau, čia bus aliarmas paskelbtas. Ko mums nereikia. Bet ką daryti, jie realiai nevaikšto atskirai. Nu, pažiūrėkim, pavyzdžiui, man atrodo, galbūt šitas sužeis už tvirtovės ribų ir ten mes galėtume jį pagauti. Kas būtų mums labai naudinga, jeigu mes ketinome pereiti šią misiją tyliai, bent jau kažkiek tai. Headshotus, jeigu pavyktų, jeigu jis stovėtų vietoj. Ok, gal nieks nepastebės. Žinoma, buvo naivu galvot, kad nieks nepastebės. Visi pradėjo ieškoti. Aš manau, šitie su žaibuku, aš nežinau tiksliai, koks čia priešų tipas, bet aš manau, kad jie... Ne. Holy shit! Kodėl jis pradėjo lipti į apačią? Ok, ką mes dabar galim padaryti? Ok, be vilkos čia nebūčiau susitvarkęs. Pavalgom truputėlį. Holy shit. Oh my. Nežinau, ką daryt. Paimam šitus vat ir pamėginam išsivaduot. Kažkaip pataikyt. Ok, wow, čia jį nunešė nerealistiškai, bet man patiko. Ok, du iečius išnaudojom, kas, na, sėkmingai, bet neturime daugiau jų, kas yra blogai. O, pasiėmėm iš savo vilko subinės strėlę. O, maniškai prisidėjo, labai nice. Galim dabar šiek tiek apsiraminti ir tiesiog padėti jiems iš tolo. Ok, jie ir patys visai neblogai susitvarkė. Tai viskas, ką mums liko padaryti dabar, aš taip suprantu, tik tais panaikinti tos banerius. Ok. Reikia visą laiką užtikrinti, kad per arti neatsistos, nes labai šitame game... va, matot, jis pastoviai apsidegina, nu pastoviai. Nežinau, ar čia dasieksim. Dasieksim. Va, nu pastoviai apsidegina, nu kiek galima, a? Ai... Ne, nu realiai. Ok. Dar vienas liko, aš matyt. Ok, vėl šitie eina čiuveliai. Bet panaikinom visus banerius, taigi mes esame pasiruošę kovai. Ir nieks mūsų neišblaškys. Ok, headshotas. Davai, vilkai. Čia realiai, vat už ką galėčiau pagirti, tai kad, va matot, priejau ir nelabai matos, ką aš ten darau, ir man nepatinka toks labai labai, na, tingiai taip padaryta viskas. Animacija iš tikrųjų nėra pats geriausias šio žaidimo aspektas. Ir jeigu girdėjote, netgi mapas yra tam tikrose vietose identiškas, man atrodo, aš jau tai sakiau. Ir eilinį kartą tas toks... tingėjimas Ubisoft'o atsispindi šiame žaidime, kas man, na, manau, bet kam nelabai patiktų. Attack of the Udam completed. Štai matome kovos pasekmes, žinoma, daug mūsiškių mirė. Ir aš nestebėjau tos lentelės, kur rodo, kur mūsų populiacija mažėja, nes tai irgi tam tikras reitingas, kuris egzistuoja, bet nieko nereiškia. Ir va toks disbalansas Ubisoft žaidimus, tai jis labai dažnas. Yra tam tikrai elementai, kurie, na, žaidime realiai mažai ką reiškia. Bet jie tiesiog egzistuoja, jiems buvo skirtas laikas, bet, na, yra kaip yra.
Many Udam died today. Aš niekaip negalėsiu priprasti prie šito parodiško subtitrų panaudojimo. Labai kvaila. Sako, ausų per mažai, vat jai reikėjo šiek tiek daugiau, bet nieko tokio, dabar galėsiu pasiimti ir mūsų genties narių ausis. Matot, šiek tiek nurimo, iškart suprato, kad viskas nėra taip ir blogai. Dabar labai toks klišė momentas, kai visi atsistoja ir suvokia, kad mes stovėsim tvirtai ir visur, kaip matote, stovi visi lygiai identiški veidai, du vyrai identiški ir dvi moterys identiški, viena netgi fone užblurinta, kad nesimatytų. Ja, all's rage. Taigi tiek šiam kartui mes apginime kaimą ir sutriuškinam savo priešus, kurie buvo įsikūrę arti mūsų genties buveinės. Tai tiek. Prenumeruokite kanalą bei spauskite like, o sekantį kartą mes jau aplankysime kitus šamanus. Tai tiek. Su jumis buvau aš, Valentinas. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki greito.